Reikėsiu jums, aš Renaldas ir šiandien filmuojam video. Nežinau, gal jūs kosim deimantų. Gerai, dabar ant metalo, kokio anglį. Metalo, mes tik apuodėm. Aš sakau, čia anglis, o aš noriu sakyti, čia metalas. Gerai, mes čia šaktų. Ir atsimenu, atsikimu visą sortą mano suvarė. Aha. Šiandien aš esu vienas. Pas. Filius. Man čia sesiu išgirti kažką. Ar ką tu ten žiūri? O aš statykim man tada. Ten paskui eisim. Ir dabar mes šitą iš čia reikvaliot. Čia geras vakas. Oi, nu, eikim čia va. Ar žinot, kad aš turiu pokučio. Ai, kad saugus. Ai, ne. Žiūrėk. Ar čia baisu? Sesia žiūri baisybės. O tas broliukas, žiūrėkit jį. Dar tu maha. Kaip ir tos setelus nustatyti. Nėra mobo gali. Ką tu čia? Pasakai, ką tu čia? Jau ne reikia. Jau ne šokinėjo mane. Žinai, nenuėjau.